Ponas ir ponai, nereikia net nieko sakyti tokį vakarą kaip šis, išskyrus būkite pasveikinti. Mes sveikiname su jumis iš visų rungtynių. Iš pusėje? Taip, galbūt buvo to galima laukti. Plikys fizinė jėga prilyksta nuo Oskarui Šmitui ir čia Heizo. Taiklus metimas. Jeigu su Oskaru Šmitu... Na ką, bandys apstumti Šmitą. Tai Braunas ir čia krepčio Plikys ir taiklus puskablis. Vienas prieš vieną įveikia. Martino Echodo būdų metimai. Tomas Dimša atakuoja Martino Echodo. Prasiveržimas ir du taškai. Puikas Plikys. Kempopas. Ir Masiulis lengvoja, beina, Bredi Meneka. Vanovas. Visas kamuolys Lukui Lekavičiui. 5 sekundės metimo Lukas Lekavičius. Kairio ranka. Iš panosės. Vanovas dešiniajame atakos krašte. Bredi Menekas išmestas metimu. Ir Bredi Menekas daro tai, ką Bredi Menekas. Heisas renkasi labai sudėtingą ir netaiklų metimą. Kamuolys iš Edgaro Ulanovo rankų iškrenta, bet krenta tiesiai Tomui Dimšai. Ir Dimša užvedinėja. Gorimas prieš Dimšą. Ir du taškai su pražanga. Čia Geizas. Nesukimas atčiau krepčia. Rolandas Šmitas puikiai sutrukdo varžovui. Kaulas laisvas kaip Lietuva. Ir Vilniaus rytas pataiko savo pyrą. Iš tų puolime atkovotų kamuolių, kaip ir tu gerai pastebėjai, Vaidai. Antraisiai šansais rytas visieną tų taškų renka labai nedaug. O čia kyno nuo Evanso. Evanso prasiveržimas į baudos aikštelę iš vidaus į lauką Dovydui Giedraičiui. Dovydas Giedraitis iš pagavimo. Visi penki keičiasi ginamaisiais, nieko rimto nesusikūrė. Rytas Velička blokuoja Geizo metimą. Arnas Velička įžaidėjas blokuoja varžovų vidurio polėje. Margeris Normantas pelno taškus. Normantas atakuoja Evansą ir pelno. Didžiai rungtynių dalį praleidžia stovėdami. Edgaras Ulanovas per Echodo rankas sudėtingas. Į dešinę leidžia Norma. Tomas Dimša kapina. Ir po pačiu perdavimas, kai kurie NBA krepšininkai mėgsta sakyti, tiesiog numetė granatą. Džeimso Hardino stiliu. 14 taškų skirtumų sužaidus pusantros minutės ketvirtajame kelinuke. Evansas po driblingo per Masiulio rankas. Mesti dabar Uleckas. Normantas įsibėgėja, nėra pražangos. Ir kamuolys atitenka Žalgiriui. Uleckas taigi išmeta kamuolį ir nespėja. Butkevičius iškelti rankos. Prieš Vilniaus rytą, jo karjeroje, tik taip LKL pirmenybėse ir kol kas 18.30. Tie skaičiai ne jo. Neforsuoja įvykių Dimša. Ulanovas išpolėjo dar vienas dūris į paširdžius. Panašu. Ir rungtynės baigėsi Gyčio Masiulio klaida. 67-81, Giedrius Žibėnas ir Kazys Maksvytis spaudžia rankas. Vienas kitam, Kauno Žalgiris švenčia pergalę.